nusiveržiau tašių visus varžtukus, šitus smulkius. Kadangi vieną pamečiau, kaip buvau sakęs, tai išėmiau iš kitos tašės varžtą ir įsisukau, nes šito sunkesnė tašė, čia kompas, elektronika. Ir kitas dalykas, kai nėra varžto pro tą vietą, vanduo gali kapsėti vidų. Pavyzdžiui, tokia pusiau lėtinga diena. Tai higienos krepšių vieną išėmiau ir čia įsukau, bus gerai. Jok, iš tiesų, aš kai jas nusipirkau prieš Indonezijos kelionę, taip nieko tų varžtų netvirtinau, nu nesukiau, tai buvo keli tokie biškiai atsipalaidavę, bet viskas ok. Nežinau, dabar atvažiavo kitas rangeris, sako, čia pasakė kažkas nuo kranto, taigi jau supratau, kažkas iš vandens, kad čia stovyklau, tipo, žodžio, geriau, ta prasme, ne tai, kaip ten pasakė. Sako, susirink palapinę, jei gali, ir tipo, move on, pack your tent. Nu ką galvoju, laikas mano du savaitgaliai praėjo, du laisvadieniai praėjo ir gerai, pakojus. Žodžiu, nelaukiamas esi su palapinė Wellingtone. Tau tikrai įsitikinau. Vakar dar Vilui parašiau, Viljamui. Sakau, ten, kur mane išspyrė iš pusės vietas, sakau, va, gavau lapelį iš rangerio. Sako, fucking hell, Wellington. Jo. Tai jo, tada pakuojas daiktus, užsipumpavau. Nu, buvo pakritę iki 4 barų padangėlės, tai dapumpavau iki 5,5 baro. Bus neblogai. Dar noriu ir stabdžių kaladėlės pakeisti. Turiu visiškai naujas. Bet dabar čia toks lietus, tai saulė, ką žinau, čia šlapt. Tai manau važiuoju. Ir vakare sustosiu, jau turėtų nebelyti. Ir ramiai be lietaus pasikeistos kaladėlės. Nu ką, viskas. Wellingtoną reik palikti. Bet dar reik maistą apsipirkti. Ir šoksiu vlogą sumontuoti. Tai čia viena yra toks bariukas, kur šalia yra ir skalbykla, tai pasileisiu rūbų skalbti ir tuo pačiu susimontuosiu šalia, sėdėdamas. Ir dar maisto, tai dar biškai užtruksiu mieste. Iki kol pilnai išvažiuosiu. Bet jo, čia turistautai su palapinėm nelaukiami. Dėl šitų kauliukų. Negausit.
Na ką, po truputį palikinėjo Wellingtoną. Jo, ir dabar jau, tai turbūt galima sakyti, prasideda paskutinis ketvirtasis etapas Zelandijos, nes aš kažkaip etapais esu ją išskaidęs, kadangi dvi salos ir tokios daugiau mažiau pailgos, tai turi ir rytinį, ir vakarinę pakrantę. Dvi salos, po dvi pakrantės ir gaunusi keturi etapai. Tai dabar šiaurinės šitos salos rytinę dalį pravažiavau kelionės pradžiai. Tada iš abiejų pusių pietinę salą jau pavažiavau. Ir dabar grįžus vėl, liko šiaurinės salos vakarinė dalis. Vakarinė pakrantė. Paskutinis momentas. Pakraščiai Wellingtono. Po truputį išvažiuojam. Maisto turiu. Viskas kaip ir gerai. Around New Zealand. So yeah. Right now just by the east coast, by the west coast. Where you stay tonight? You're in a tent? Yeah. Holy shit, that's fucking. No, it's not fun. Jo, oras tai toks Lietuvoje sakytum rudeninis, o čia grinai žieminis. Nes Zelandijoje vasara nedaug lyja, tai žiema kuom labiau gal baisi ne tai, kad šalčiu, kaip jūs patys matom, kad taip nėra. Jo, beveik plus 13 laipsnių. Tai šaltis tikrai čionais nieko baisos, bet lietus, tiesiog daugiau lyja žiemą. Ja, jis nemalonus orelis. Gal prapūsta tokį smogą. Neblogai čia užlėjo dviračių tų kelią. Ten visokis čia keliukais, šunkeliukais, dviračių takais. Palei 50 kelių pagrindinį važiuoju. Jame kaip ir negali nei pėstieniai dviratininkai būtai. Pašonė. O šiandien planas iššok prie vandenino. Ir rytoj turėsim keltą į dar vieną salą. Noriu šiandien suspėti viską, bet ir tai jau galėčiau šokti keltuką. Pusdienio turas, paskui papasakos parodysiu. Visau būčianais nepaklystam žemėlapį. Ir biški cepukas prasisklaidė. Tokia lengva dulksna liko. Rūbai irgi jau džiūsta. Gerai. Ai, klausit, kokia mano kokios kelnes, tai arabų. Arabų kelnes. Galite tikrai Lietuvoje rasti. Nuo lietaus įvairiausių modelių yra. Ilgių taip pat. Šiaip neblogai laiko. Negaliu skūstis. Nu, štai ir vandenynas. Lyg nustojo. Nu, stabdžius verkiant reikės keisti. Biški dabar susitempiau, bet vis tiek pilnai nestabdo. Taip
truputį rizikingai. Jaučiuosi vėl kaip Indonezijoje. Drėgmė, paplūdimiai, malkos išmestos, laužu ant kranto, suoko mėšlo, padangavo. Kelis kažkoks pavargęs. Vėl čia man taip rodo. Tai kažkokio žmogaus klypo. The fuck? Įdomiai. O ir to Google Maps'ai. Eina su. What the fuck? Išlindau pa žmonės. Eina su. Nesąmonė. Čia kiti va, turistauja. Išvažiavau, atrodo. Bet turėjau praeit dviejų sklypų. Privačia erdvė, kur žmonės savo sėdi, kavą geria namuose. Kažkas čia su dviračiu tasosi per kiemą. Dar va, truputis bus pakrantė kelio ir tada šoksiu į vėl tą PM9, jau važiuosiu pačiu keliu, nes kitaip neįs. O ir PM9 kelias. Čia kaip ir yra ta kelis. Į šitą salą ir to kelsimės. Vadinasi Kapitikė. Nebijok, ten dinozaurų nebus. Šiaip turistinė sala. Turi labai retų paukščių, kaip rašė. Nu ir tipo, verta pamatyti. Tai vyksta kiekvieną rytą kelimasis keltuku. Tai bandysiu užsibukinti šiandien ir rytoj ryte išplauk pusdienį. Bet būna, kad yra šokie keltus dėl blogo oro, dėl vėjo, bangų. Tai žiūrėsiu, kaip seksis. Bet kiek radau internete, tai jo, keltukai ryte, 8 ryto. Tai dabar noriu pasiekti tą lokaciją. Paskui per telefoną užsibukinsiu tą rytinį keltą. Vienas tik tais keltas. Saloje yra truputį treilų. Apeini, apeini. Paskui po 5 valandų atrodo parplukdina atgal. Važiuoju, važiuoju. Tokių pakrantės keliukų, dviratinių tik tais. Ir tai uždarytas. Dėl erozijos. Jo, čia pravažiuoti nepavyks. Šitą vat karpėlį. Tai reikia dabar pagrįžti ir šitą važiuoti. Jo. Ir tada jau viskas beveik. Nu, čia dar truputis. Bet aš rezgu gal nelysti tą miestą. Čia šiaip žiauri fainas parkas toksai be žmonių. Tai gal geriau čia kažkur pernakvot. Šitą zoną rytoj ir ten lėksiu tą vietą. Dabar svarbu internetu užsirezervuoti tą plaukimą keltą. Ir ramus, nes mieste vėl čianais visokie parkai, rangeriai. Man nelabai reikia tą miestą, maisto turiu. O, šitas yra asfaltuotas čia. Super. Ja, pavažiuosiu, manau, iki parko pabaigos ir stosiu. Čia tyku ramu. Ir bandysim ieškoti bilietų. Privažiavau kryžkelę tokią. Čia už 500 metrų jau išvažiavimas į miestelį. Tai jau čia stoju, va, suoliukai.
Čia žolė tokia lygi. Nusimais palapinę, atsiremsiu dviratį į suoliuką ir galėsiu savo ramiai pasikeisti kaladėlės. Gerai, kad čia pasirinkau tą vietą visai patogų ant suoliuko. Tuoj greit pasikeisiu. Nu va, čia galiniai, pavargę tokie. Pasidrožė. Čia priekiniai, miški daugiau mėsos, bet vis tiek jau. Dabar jau šitie drąsiai užteks iki pat kelionės galų. Poparalys. Eina savo. Jau galvau viskas, perku bilietus. Kaip suprantu, pirmyn atgal į salą ir atgal. Bet yra tokia, ne, $110. Tiktais 15 diena, artimiausia diena. Jie tik savaitgaliais plaukia. O šiandien pirmadienis. Na, nusiu. Kažkaip galvau, kad kasdieną. Nu jo, žiema, tai nėra dažnai tų plaukimų. Tai reiks pasuoti, aš šiandien 5 dienų negyvensiu aplinkui. Jo, gaila. Galvau, dar vienas lankytinas taškas bus išpildytas, bet nepavyks. Nu, kitą kartą. Vis tiek į Zelandiją turėsiu grįžti dėl Kuko kalno. Viskas, einu miegot. Rankas atsiploviu, atsivaliau. Dar užkandu. Turiu čia jogurtukų, dešros, gėrimukų. Žodžiu, gyvensiu. Ai, beje, gervės nieko nelaimėjom. Jo, tapom kaip antras žiūrimiausias filmas šiais metais. 194 tūkstančiai žiūrovų. Pirmą vietą žiūrimiausią paėmė Milijonieriaus palikimas. 245 tūkstančių žiūrovų peržiūrėjo. Tai sveikinimai. O dokumentinis tai laimėjo mamutų medžioklė, atrodo. Tai jo, nu, daugiau filmų turbūt nesukursiu. Tai buvo vienas šiotas. Pabandėm. Nieko nelaimėjom. Tai vat. Viskas. Einu ilsėtis. Gerams vakaro, ryto. Iki.